Taigi, o dabar grįžkime prie to, ką mes jau ir pradėjome, kad laikas yra klausytis Dievo žodžio. Ir Dievo žodis yra šiandieną tam, kad statydintų mus, kad mes galėtume įsikipti ir tokia, sakykim, būtų tai, ką aš noriu pasakyti, buvo toksai nuostabus laikas kovo pradžioje, turėjau galimybę aplankyti, sudalyvauti Europos sėkmininkų suvažiavime visos Europos ir pastebėjau vieną tokį gerą pergyvenimą ir aš esu jau lankęsi daugelyje Europos sėkmininkų suvažiavimuose visose. Visada būdavo liūdnokas toksai, žinote, paveikslas. Galvojau, kom čia pasibaigs. Bet šį kartą grįžau su tokiu padrasinimu ir noriu pasakyti, kad Europa kyla. Europa kyla ir tada džiugu yra kažkaip tai žinoti, kad Dievas kažką tai pradėjo daryti. Tikrai jaučiau iš daugelį ten susirinkusių Europos šalių vadovų, būtent vyskupų, žinote, bažnyčios auga. Juda kažkas į priekį, vyksta Dievo dideli darbai. Ir aš galvojau, reiškia, kažkas tai vyksta. Dievas kažką pradėjo daryti. Ir, žinote, tiesiog mane užkabino viena rašto vieta. Aš tiesiog skaičiau ją ir atrodo daug kartų skaitai, prabėgi ir kažkas tai neužkliūna, nepagauni kažko tai. Bet šiuo atveju man ta rašto vieta ypatingai sustabdė mane ir privertė susimastyti, privertė širdimi ir protu suvokti, kad tai šiandieną kalba labai stipriai mūsų gyvenimus. Ir be abejo, aš tiesiog paėmiau šitas dvi rašto eilutės ir žinote, kaip mes pastoriai kitą kartą turim tokį talentą, šiokį tokį jo, kartais turim. Ir aš tas dvi rašto vietelės, kurias tiesiog aš išdėliojau į tris sekmadienius, todėl man šiandieną toksai iššūkis suspausti į vieną sekmadienį. Taip kad pasiruoškit ilgam ir nuobodžiam pamokslui. Ne, aš tikiuosi, kad Viešpats padės man visą tai perduoti labai greitai, aiškiai ir konkrečiai kitą kartą ir dar geriau bus pasakyta tik tai, kas reikia pasakyti. Mažiau bus tušių žodžių, jo. Nevaikščiosim per aplinkų, eisime tiesiai visada. Tai va, ir aš noriu, kad jūs atsiverstumėt vieną nuostabią vietą, kuri yra Morkaus Evangelijoje. Morkaus Evangelija yra nuostabi Evangelija, kai mes norime trumpai ir konkrečiai kažką tai perskaityti, visada galime ieškoti Morkaus Evangelijoje. Nes būtent mes žinome, kad kitose Evangelijose, kol mes dainame į kitos vietos, pavyzdžiui, ką mes dabar skaitysime, žinome, kad Mato Evangelijoje reikalingi keturi skyriai tam, kad pasakyti va tai, kas yra pasakyta pirmame skyriuje Morkaus Evangelijoje. Todėl atsivertėt Morkaus Evangeliją. Pirmas skyrius. Ir yra dvi nuostabios eilutės, 14 ir 15 eilutės. Čia yra pasakyta, kai Jonas buvo suimtas, Jėzus atėjo į Galilėją ir skelbė Dievo karalystės evangeliją. Atėjo metas, prisartino Dievo karalystę, atgailaukite ir tikėkite evangeliją. Štai. Šitos eilutės, kurios tikrai užkabino mane ir būtent matydamas tai, kas vyksta jau Europoje, aš suvokiau, kad tai šiandieną yra tos eilutės, kurias reikia ypatingai
aiškiai, konkrečiai suvokti, suprasti, an kiek tai yra galinga, galingai pasakyta, an kiek tai yra svarbu šiandien. Nes aš tikiu, kaip ir minėjau, jo, kad tiesiog malonu žinoti, kad kas valandą yra vyksta, sakykime, šlovinimas, garbinimas, kad šlovina viešpatį, garbina Dievą, mūsų viešpatį. Ir, bet kaip norisi, kad kuo daugiau žmonių prisijungtų prie viso to. Ir aš tikiu, aš giliai savo širdyje įsitikinęs, kad tai yra tas laikas. Yra tas laikas, tas paskutinis laikas. Ir aš tikiu, kad bažnyčia yra ruošiama būtent tam laikui. Mes žinome visi raštus, mes šiandien suprantame ir suvokiame, kad yra ankstyvasis ir vėlyvasis lietus, jo kalbama. Ir aš tikiu, kad tas lietus, tas vėlyvasis lietus, jis bus išlietas. Ir aš tikiu, kad tas paskutinis prabudimas, kuris prieš tą, prieš, sakykim, prieš bažnyčios paėmimą, jis bus išlietas į šitą žemę. Ir tai bus laikas, kai bažnyčia turės darbuotis. Tai bus laikas, kai mes turėsime galbūt atmetę visą savo kažką tai, kas mus šiandieną stabdo, darbuotis dėl šitų žmonių, kuriems reikalingas bus išgelbėjimas. Ir būtent, kai mes skaitome šitas rašto vietas, aš, žinote, svarbiausias tas momentas, kad tas va tokia pirma ta eilutė iš karto tokį, atnešė tokį paprastumą. Ir mes dažnai kitą kartą laukiame, dažnai kažkaip tai klausomės, ar Dievas prabils iš dangaus jo, kada jis man pasakys, eik ir tarnauk jo. O čia, žinote, taip paprastai yra užrašyta. Sako, kai Jonas buvo suimtas, Jėzus atėjo į Galilėją ir skelbė Dievo karalystės evangeliją. Jėzus suprato, kad dabar atėjo laikas. Tiesiog dabar, nes Jonas tai suimtas yra. O kas prieš tai skelbė Dievo evangeliją? Kas buvo pakeltas? Buvo Jonas, krikštytojas. Ir vat kitą kartą mes tiesiog laukime kažko tai tokio ypatingo, kažkokio momento, kada čia kažkur bet tiesiog vieš pats sako, yra, tiesiog mums reikia suvokti laikus. Ir nuo to, ko pradeda būtent tai, ką Jėzus būtent pradeda, skelbdamas savo evangeliją, labai patiko, kad ten taip tiesiog Jėzus išdėliojo pagrindinės mintis ir pradėjo nuo to, sako, atėjo metas. Brangiai, atėjo metas. Ir nereikia laukti kažkokio ypatingo žaibo iš dangaus ar ten balso, kuriuo jis pasakytų, atėjo laikas. Žinote, šiandieną visa, kas vyksta, visa tai, ką mes matome, jo, visa tai, ką mes girdime, tai tik tai dar kartą ir dar kartą aiškiai parodo, kad yra paskutinis laikas. Mes gyvename paskutinėme laike. Galbūt mums sudėtinga yra ir kažkaip nenorime priimti tai, kad sakome, kaip tai paskutinis laikas. Man dar reikia ištekėti, man dar reikia namą pastatyti, jo, man dar reikia anūkų sulaukti ir ten pamatyti, kaip jie taip pat sukur šeimas. Deja, yra taip, kaip yra. Ir, žinote, mes gyvenam šitoj žemėje laikinai. Ir mes niekuomet negalime sakyti, kad va, gyvensiu čia, statysios, kažką tai dar darysiu. Nes Dievo žodis labai aiškiai sako, kad deja, galbūt tu manai kažką tai, kad darysi, bet tas laikas gali labai greitai pasikeisti. Todėl, žiūrėdami į tai, tiesiog suvokdami šitą frazę, ką Jėzus nori pasakyti. Jėzus jau tiesiog dar nenužengus šventosios dvasios tam prabudimui, Jėzus jau prabilo ir pasakė, atėjo laikas. Atėjo laikas. Ir aš tikiu, kad šiandieną mes turime aiškiai suprasti, kad tai, kas vyksta šitame pasaulyje, tai, kas
Tai, kas yra mums kaip ženklai, kuriuose Dievas nori pasakyti, štai atėjo laikas, laikas artinasi. Mes kaip bažnyčia gyvename tose paskutiniuose laikuose. Ir Jėzus, jis, būtent mes žinome, kad Dievo žodis labai daug kalba apie laiką. Ir aš nesigilinsiu į tas rašto vietas, aš nebandysiu dabar jums visas jas suvardinti, nes tikrai mes žinome, kad yra raštas, kur kalba aiškiai, kad mes turime suvokti laikus. Bet vienas svarbus momentas, tai ką aš noriu kaip ir paminėti, pasakyti, žinote, žiūrint į visą Izraelio tautos istoriją, jo, jeigu mes pažvelgtume, Dievas tautai paliko 7 šventes. Jis kaip ir davė jas, įsteigė ir pasakė, švęskite. Švęskite šitas būtent šventes. Be abejo, mes žinome, kad žydų tauta šiuo metu turi įvairių dar švenčių. Bet aš kalbu apie tas šventes, kurias Dievas įsteigė žydų tautoje. Ir būtent įdomus yra toksai momentas, kad kai mes žiūrime į tas šventes, jos taip pat pabrėžia, Dievas šitomis šventėmis pabrėžia tos, sakykim, tam tikrus gyvenimo etapus, kurie yra sudėlioti iki pat žemės pabaigos, sakykim, iki po kol Viešpats viską užbaigs. Ir, žinote, mąstydami, žiūrėdami šitas šventes, tu gali pamatyti, kad pats Dievas, suprantat, jis kažką tai, ką jis duoda, ką jis įsteigia, jis turi kažką tai dar įdeda tai, kad tu susimastytum ir suprastum. Ir aš manau, kad visas Senasis Testamentas kalba apie tai, būtent tai, ką ruošia padaryti Dievas Naujajame Testamente ir ateityje. Ir visa šita istorija mums yra svarbu suvokti, nes būtent kiekviena šventė, jinai yra tam tikras etapas, tam tikra dalis tai, kas yra Dievo plane. Ir jeigu mes, aš dabar nenoriu gilintis, čia yra toksai, sakykim, atskiras pamokslas, bet aš tik tai noriu pasakyti, kad jeigu mes pamatytume, tą prisimintume sekminių šventę, tarp kitko, jinai buvo 1, 2, 3, 4 šventė. Sekminių šventė buvo tai, kad Dievas suvienijo visas tautas. Ne vien tik tai išliejo šventąją dvasę, kai mes dažniausiai sakome, o sekminės, tai čia šventosios dvasios išliejimas. Taip, tai buvo, tai yra svarbu. Bet esminis dalykas yra, kad per sekminės Dievas sujungia visas tautas. Tai reiškia, kad Dievas suteikė galimybę ateiti kiekvienai tautai pas Dievą. Reiškia, jis suteikė galimybę turėti tą atėjimą prie Dievo kiekvienai tautai. Ir suvienydamas tai, sekanti šventė, kuri yra po sekminių, tai yra vadinama, pas juos yra vadinama tokia vamžių šventė, trimitų šventė. Tai būdavo naujų metų pradžia. Kai kiekvieną mėnesį buvo trimituojama. Nu, kaip paskelbta būdavo, kad mėnuo prasidėjo. O šiuo atveju tai buvo trimitų šventė, tai buvo visą dieną buvo trimituojama. Aš tiksliai dabar negaliu pasakyti, kiek ten dienų buvo tas tų vamžių, tų ragų gausmas, bet tai esmė buvo ta, kad tai buvo ypatingas garsas. Ypatingas garsas. Tai buvo visur, kiekviename mieste, kiekvienoj vietoj buvo tas skelbiamas garsas. Ir kai mes žinome, kad kiekvieną kartą tas trimitas, ar tai kažkoks garsas, tai yra toksai, žinote, visada mes žinome, kai jeigu žiūrime kažkokius tai filmus, jo, mes matome senovinius, ypač kai
atjoja kažkas į miesto centrą pranešti žinę. Ką jis daro? Kažkas yra sutrimituojama. Jo, sutrimituojama ir skelbiama, kad klausykite žinę. Ir Dievas taip pat duoda mums suprasti, kad klausykite žinę. Tai reiškia tas trimitas. Tai reiškia, kitas toksai simbolis trimito yra būtent tai, kad kai yra einama į karą, jo, kai tiesiog stojama į mūšį, kas vyksta? Vyksta visada garsas, trimitas. Pirminį kovą. Tai visi tie dalykai, jie simbolizuoja šiandieninės bažnyčios laiką. Šiandieninės bažnyčios laiką, kai dabar yra tas laikas, kai mums reikia skelbti šitą žinią. Šiandiena yra tas laikas, kad bažnyčia turi pasiruošti stoti į kovą. Mes turime stoti į kovą, nes yra paskutinis laikas. Ir įdomu yra, kad šito šventės metu buvo dvi knygos. Tai teisiųjų knyga ir neteisiųjų knyga. Ir būtent to šventės metu buvo surašomi teisėjai vardai ir neteisėjai vardai, neteisiųjų vardai. Ir mes šiandien žinome, kad raštas mums aiškiai sako, kad kai mes atiduodame savo gyvenimą Kristui, kai pasišvenčiam gyventi dėl jo, kas įvyksta? Sako, jūsų vardas būna įrašytas į gyvenimo knygą. Viešpats jis šitais simboliais parodo, kad būtent šiandiena yra laikas, kad mes kovotume už kiekvieną sielą, kad mes melstumėmės už kiekvieną sielą, kad tas vardas būtų įrašytas į gyvenimo knygą. Tai yra mūsų kaip bažnyčios atsakomybė. Ne kažkieno tai vienas, bet mūsų kaip bažnyčios atsakomybė yra, kad tų vardų būtų įrašyta į teisiųjų knygą kuo daugiau ir daugiau. Todėl šiandien aš tiesiog noriu, kad mes suvoktume, Jėzus sako, atėjo metas, atėjo laikas mums suprast, kad šiandiena yra trimitų diena, ta trimitų šventė. Tai yra šiandiena tas laikas, kai mes gyvename ir turime trimituoti. Mes turime laisvę šiandieną. Ačiū Dievui, mes šiandien galime dar išeiti į gatves. Mes šiandieną galime dalintis Dievo žinia, nes mums niekas dar neuždraudė. Amen. Šiandieną mes turim visas šitas galimybes. Todėl šiandieną yra laikas. Šiandieną yra metas skelbti ir stoti į kovą. Stoti į kovą tam, kad tie vardai būtų įrašyti į teisiųjų knygą, į gyvenimo knygą. Ir sakau, vėlgi noriu, kad tu išgirstum. Bažnyčia tai esi tu. Bažnyčia tai nėra vien tik tai pastorius. Bažnyčia esame mes visi. Todėl tai yra mūsų atsakomybė. Atėjo laikas. Žinote, labai svarbus momentas yra toksai, kad man labai patinka ta vieta apaštalų darbų knygoje. Žinote, Dievas, jis turi planą, jis jau buvo numatęs, jis turi instrumentą, jis turi tą instrumentą, jis nori jo naudotis. Ir kai mes žiūrime, mums gerai žinoma tokia rašto vieta, apaštalų darbų 1:8, jo, ten yra užrašyta aiškiai. Sako, kai ant jūsų nuženg šventoji dvasia, jūs gausite jėgos ir tapsite mano liudytojais Jeruzalėje ir visoje Judėjoje bei Samarijoje ir lik pat žemės pakraščių. Ir žinote, kai aš skaitydavau visą laiką šitą vietą, dažnai aš matydavau, žinote, kai nuženg šventoji dvasia, žinote, to toksai, šventoji dvasia, čia liudytojais Samarijoje, čia Jeruzalėje, iki pat žemės pakraščių. Bet esminis dalykas, tai, kas kame yra esmė šitos rašto vietos, tai būtent yra pasakyta labai aiškiai, sako, kai ant jūsų nužengs, kai jūs tapsite. Žinote, šiandieną Dievas turi instrumentą,
turi strategiją, galim taip sakyti, jo. Tu esi Dievo indas. Tu esi ta Dievo strategija. Ir čia nėra paliepimas, tai yra pažadas. Dievas tiesiog pažada. Sako, kai ant jūsų, kai ant tavęs bus išlieta šventoji dvasia. Kai tu tapsi, žinote, Dievas aiškiai sako, kai visa tai įvyks, tu juo tapsi, tu būsi juo. Ir todėl, žinote, tai yra labai svarbu šiandieną suvokti, kad mes esame Dievo instrumentai. Mes esame Dievo indai. Aš ir tu. Nes Dievas pasakė, kai ant jūsų nužengs, kai jūs tapsite, kai tu kažką tai darysi, Dievas tiesiog naudos tave. Ir tada, todėl mes šiandien turim suprasti, aš esu šiandieną tas indas. Ir Dievas nori, kad mes suprastume, kad atėjo metas. Atėjo metas šiandieną. Galbūt mes sakome, oi kaip nėra laiko, oi kaip aš užsiėmęs. Bet, žinote, tai yra, žinot, man patiko tokia viena mintis, įdomi statistika. Aš pirmą kartą išgirdau šitą statistiką, kad 6 milijardai žmonių planetoj. Ir jau yra nustatyta, kad 2,2 milijardo šiandieną dar negirdėję yra Evangelijos. Ir aš taip pagalvojau, sakau, jeigu aš taip pabandžiau įsivaizduoti, mes visi laimingi, patenkame į dangų ir šitie žmonės atsisuks į mus ir sakys, kodėl tu netėjai pas mane? Kodėl tu man nieko nesakėjai? Ir aš manau, kad šiandieną tai yra mums iššūkis visiems. Mes turime suprasti, kad dar yra daug darbo, dar yra daug laiko. Būtent to darbo, būtent, kad padaryti dėl viešpaties. Ir Dievas sako, dabar yra laikas. Nelaukime, kada kažkada tai bus geresni laikai. Aš manau, kad šiandieną yra tas laikas, tas trimitų laikas, kai mes turime skelbti. Ir mes matome toliau, kad viešpats jis aiškiai sako sekantį frazę, kuri būtent sako, prisiartino Dievo karalystė. Ir vėlgi čia labai yra, be abejo, viskas yra susiję, viskas yra labai glaudžiai surišta. Ir žinote, kai viešpats sako, prisiartino Dievo karalystė, mes tiesiog turime šiandien suprast, kad viešpatės žodis apskritai kalba apie, nu, yra daug vietų, kur yra minima ir sakoma Dievo karalystė, Dievo karalystė. Ir mes šiandieną turime aiškiai suprasti, nuo kur jį prasideda. Nuo kur jį prasideda. Ir viešpats jis aiškiai sako, prisiartino. Ir žinote, čia yra tokių keletą vietų, kurias būtinai mes turime kaip ir suvokti ir suprasti, tam, kad aiškiai turėti supratimą, kad Dievo karalystė prasideda nuo mūsų širdžių. Ir viešpats jis to žodžiu sakydamas, prisiartino Dievo karalystė, jis dar kartą nori paaiškinti ir pabrėžti, kad tai yra malonės laikas, kad yra tas laikas, kuris šiandieną yra duotas, tai yra paskutinis šansas, tai yra paskutinis malonės laikas. Žinote, po trimitų šventės sekanti šventė, tai būtent yra permaldavimo šventė. Ir žinote, permaldavimo šventėje tai buvo būtent jau kalbama apie žydų, apie būtent tos žmonės, kurie kaip ir sakykim, palikti. Žinote, šitą knygą palikti, jo? Tai būtent tai yra laikas,
kai Viešpats prabils į savo tautą, kai vis dėlto ateis, bus suteiktas šansas, paskutinis šansas Dievo tautai, kuri iki šios dienos nenori pripažinti, kad Mesijas yra Dievo sūnus. Todėl jau kalba apie tai, kad tas permaldavimo laikas tai nebe bažnyčios laikas. Tai malonės pabaiga. Tai reiškia, kad iki to laiko, iki to šventės bažnyčia bus paimta. Ir bus tik tai tie, kuriuos mes vadiname palikti. Nei vienas iš mūsų mes norime, nenorime būti palikti, turbūt jo, ar yra norinčių. Todėl aš manau, kad čia mes turime suprasti, kad Viešpats sako, prisiartino Dievo karalystė. Žinote, aš tiesiog ypatingai pajutau tą tokį momentą, tą tokį žodį, kad ta Dievo karalystė šiandieną antiek jinai yra arti šiandieną mūsų. Kaip niekada, kaip nei vieną šimtmetį jinai taip nebuvo arti kaip šiandien. Ir jeigu mes žiūrėtume į šventąjį raštą, mes galėtume pamatyti tokias rašto vietas, kuriomis Viešpats noris, kad mes suprastume, kad tai yra labai svarbu dėl mūsų šiandieną. Ir viena tokia, nuo kurios noriu pradėti eilutės, tai aš nežinau, ar jūs spėsit vartytis, aš čia tiesiog jų turiu keletą perskaityti iš vieną po kitos. Man patiko šita vieta, kai Dievo Evangelija sako, mato 11:12, sako, nuo Jono krikštytojo dienų iki dabar dangaus karalystė grobiama ir stiprieji ją jėga ima. Man šitas lietuviškas vertimas toks nelabai patinka. Rusų vertime aiškiau tai pasakyta. Galim būti taip biškiai švelniau pasakyta, nes čia kitą kartą, kai skaitai, toks jausmas, kad ją grobia kažkas tai tokie nevykėliai, nenaudėliai, čia drapsto, plėšo. Bet žinia yra tai, kad būtent, kai mes žiūrime kitus vertimus, originalą, jis būtent yra sakoma, kad ji yra įmama jėga ir tie, kas prideda daugiau noro, jie pasiima ją savo. Žinote, tai yra labai svarbu suvokti. Kad sako, tie, kurie prideda daugiau pastangų, sako, jie ją paima. Tai reiškia, kad Dievo karalystė yra šiandieną arti ir mes turime tą galimybę paimti ją. Be abejo, tam reikia pridėti pastangų, sako žodis. Sako, tie, kas prideda pastangų, reikia pridėti pastangų tam, kad ta Dievo karalystė tiesiog, kaip čia pasakyti dabar, šiek tiek nuplėšti ir įdėti į savo širdį. Ir jeigu mes skaitysime toliau, mes matome, kad Dievo žodis aiškiai sako toliau tokią mintį. Sako, jis pateikė jiems dar vieną palyginimą. Dangaus karalystė yra kaip garstyčios grūdelis, kurį žmogus ėmė ir pasėjo į savo dirbą. Taigi, mes matome, kad ji yra arti, ji yra įmama, ją galima pasiekti ir kai tu pasieki tai, tu nesinešioji kažkur tai su savimi, tu pasėji ją į savo dirvą. Į savo dirvą. Ne į kaimyno dirvą, bet į savo dirvą. Tai reiškia, kad mes turime sodinti tą Dievo karalystę, pradėti auginti tai nuo savo širdies. Ir tai yra labai svarbu. Ir sekanti tokia rašto vieta, kuri aiškiai pasako, žinote, kaip patikrinti, galim taip sakyti, aš tokį klausimą uždaviau, kaip patikrinti, ar tavo širdyje šiandieną yra pasodinta Dievo karalystė. Tai vėlgi mes atrandame atsakymą šventajame rašte.
yra aiškiai pasakyta laiškas romiečiams 14:17. Sako, Dievo karalystė nėra valgymas ir gerimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Amen. Taigi, jeigu tu šiandieną nemoji ranką į teisumą, jeigu tu šiandieną turi ramybę kiekviename sprendime, jeigu tu šiandien turi džiaugsmą, ne šiaip sau džiaugsmą, kad rytoj atlyginimo diena, bet turi džiaugsmą šventojoje dvasioje, nesvarbu, kas įvyks tau, kas vyksta šiandien tavo gyvenime. Tu žinai, kad Dievas yra su tavimi, kad Dievas tavęs nepaliks, kad tu, nesvarbu, kad ir kaip tu šiandieną jauties, tu sakai, aš džiaugsiuosi Viešpatyje. Aš džiaugsiuosi Viešpatyje, nes Viešpats mano ola, nes Viešpats mano gydytojas, nes Viešpats mano aprūpintojas. Ir tu džiaugiesi, nes tu žinai, kad visa tai, kas yra žemiška, visa tai yra laikina. Tai yra laikina. Ir niekas negali pakeisti džiaugsmo šventojoje dvasioje, kaip džiaugtis juo, tuo, kuris taip pamilo, kuris atleido tau visas tavo kaltes, kuris tiesiog pamiršo tai, ką tu buvai padaręs. Ir sako, tik čia, aš būsiu tavo Viešpats. Žinote, tai yra svarbu šiandieną mums suvokti, kad Dievo karalystė, jinai prasideda mūsų širdyse. Jinai prasideda mūsų širdyse. Tu turi ją pasodinti, nes Dievo karalystė, patikėk manim, jinai yra šiandieną arčiau, negu kad tu įsivaizduoji. Viešpatie žodis sako, ji yra tarp mūsų. Nes mūsų širdyse yra Dievo karalystė. Ir aš taip mąstydamas pagalvojau, tokia įdomi mintis, tokia vaikiška atėjo. Sakome, Viešpats gyvena mūsų širdyse, jo? Jėzus, karalius. Tai galų gale pastatykime jam tą karalystę savo širdyje, kai jis ten galėtų gyventi, galėtų darbuotis mūsų širdyje. O ne, žinote, ten toksai lušnelė tokia stovi mūsų širdelėje ir Jėzus ten toksai atsirėmęs varganas. Nu, te, Dievo karalystė tai yra mūsų širdyje. Ji turi užaugti. Sakyčiaus grūdelis jo, kurį pasodinom. Ir aš tikiu, kad jeigu čia nepradės augti Dievo karalystė, jeigu mes čia jos neauginsim ir nestatydinsim, mes neturėsime džiaugsmo, mes neturėsime ramybės. Ir teisumas mums visiškai nerūpė. Ir aš nei kiek nebijoju, žinote, nereikia būti pranašu, kad pasakyti greičiausiai, kad tu nematysi tos Dievo karalystės, apie kurią Viešpats taip pat kalba, kad ji yra ten danguje. Todėl aš manau, tai yra kiekvienam mūsų, kaip mums iššūkis, kad atėjo laikas, mes turime pasodinti tai savo širdį, mes turime tai subrandinti, turime tai užauginti ir tas toksai momentas, kad toliau, jeigu mes taip žiūrime, Viešpats sako, aiškiai, konkrečiai sako, sekantis toksai momentas, sako, atgailaukite ir kas toliau, ir tikėkite Dievo Evangeliją. Ir kai mes žiūrime į šitas rašto vietas, atgailaukite. Aš manau, kad šiandieną mes jau žinome, jo, ką reiškia atgailauti. Bet aš labai trumpai noriu tiesiog pakalbėti tą temą, nes kaip ir mes puikiai suvokėme daug dalykų. Mes žinome, kad šventas raštas labai aiškiai sako, kad atgailauti tai nėra vien tik žodžiai. Mes šiandieną kartą įpratę esame tiesiog atleisk Viešpatie. Gerai, tai yra gerai. Išsakyti reikia būtinai. Mes turime sakyti.
Mes turime melstis, mes turime kiekvieną dieną prašyti Dievo atleidimo. Bet kaip svarbu yra, kad tie žodžiai, jie taptų kūnu, sakykim, jo, kad tai pasiektų mūsų protą. Ir tada, kad iš mūsų proto daitų iki mūsų širdies. Aš manau, tai yra toksai esminis dalykas, vėlgi, kas šiandieną, ką mes turime aiškiai ir konkrečiai suprasti apie atgailą. Atgaila tai nėra vien tik tai Dieve atleis, Dieve atleis, Dieve atleis. Tai yra pilnas nusigrėžimas nuo nuodėmių, nuo visų nuodėmių. Be abejo, tai nevyksta, žinote, taip akimirksniu, vėlgi tam reikalingas yra laikas, tam reikalingas yra širdies stovis ir taip toliau, todėl mes turime suprasti, suvokdami, suprasdami šituos dalykus, mes turime suprasti, kad taip, mes turime melstis kiekvieną dieną. Ir sako žodis, kad tegul saulė nenusileidžiant jūsų rūstybės. Amen? Dievo žodis taip sako, tegul nenusileidžia, tegul neužsibaigia diena, jeigu mes nepaprašytume Dievo atleidimo. Bet vėlgi, mes turime suprasti, kad tai neturi būti vien tik žodžiai. Tai turi būti veiksmas. Veiksmas tai yra labai svarbu. Ir aš manau, kad kai tavo gyvenime yra veiksmas tų pokyčių, tada tavo gyvenime ir tikėjimas, kai mes skaitome tą paskutinę frazę, tikėti Evangeliją, tada ji turi visai kitą prasmę. Žinote, kada tu gyveni ir praktikuoji tai, ką, kuom tu gyveni, tai turi visiškai kitokį atspalvį, negu kad tu žinai teoriją, bet praktiškai tu niekuomet tų dalykų nedarėjai. Todėl ir čia šitoj situacijoj Viešpats sako, atėjo laikas, prisiartino Dievo karalystė, atgailaukime. Tegul tas mūsų poelgis, jis pradeda keistis mūsų širdyje. Tegul tai vyksta, tai tegul vyksta realiai mūsų gyvenime. Ir kai tavo gyvenime vyksta realiai tie dalykai, pasikeitimai, tada tikėti Evangeliją yra labai, sakykim, ne taip ir sudėtinga. Ką aš noriu pasakyti? Šiandieną mes turime tokį, žinote, dvi monetos pusės, galim taip sakyti, jo. Visada yra faktai, yra visada tiesa, Dievo žodis, jo. Ir būtent čia Viešpats nori mums aiškiai parodyti, ką reiškia tikėti Evangeliją. Žinote, faktai mus dažniausiai sustabdo tikėti Dievo Evangeliją. Mes žinome daug faktų. Mes matome daug faktų savo gyvenime, kai tu, žinot, pažiūri į piniginę ir sakai, ne šiandien. Šiandien aš neaukosiu. Žinot, tą tokį vieną, čia atsipalaidavimui šiek tiek, nusprendė lietuvis važiuoti atostogauti. Paskaičiavo ir nusprendė, kad nepavargo. Žinote, taip ir mes kitą kartą, mes žiūrime į faktus, žinote, tu matai, kad faktai rodo, kad neįmanoma. Bet Dievo Evangelija sako visai ką kita. Amen? Jozuė, pamenat, yra Jozuės knyga, istorija. Faktas yra tai, kad Dievas sako, Dievas pasakė, kad eisite 7 dienas aplink tą tvirtovę, jo. Faktas buvo tai, kad Jozuė galvoja, kokia prasmė eiti be ginklų ir nieko dar nesakyti, tyliai eiti. Faktas buvo toksai, kad kažkokia nesąmonė.
Bet Dievas pasakė, eikite. Ir ačiū Viešpačiui, kad Jozuė buvo Dievo vedamas, Dievo dvasios vedamas žmogus ir jis ėjo. Ir 7 dieną Dievas pasakė kažką tai padaryti, jo, surėkti, neapmėtyti iš obolių ar ten dar iš kokių akmenų, bet tiesiog sakė, šlovinkit Viešpatį. Ir mes žinome, kad tie faktai, kurie stovėjo, jo, jie buvo, jie tiesiog sugriuvo. Nes nugalėjo tiesa, būtent Dievo žodis. Ir tų daug pavyzdžių mes galėtume šiandieną atrasti Biblijoje, jo, kai netgi tie 3000 pamaitinti žmonių, jo, ar tai vandenį paversti vynu, faktas buvo paprastas, aiškus, jo, kad tai nerealu, man tai iš vis tas toks pavyzdys, juoka keliantis apie tą vandenį ir vyną, kai mes žiūrime šitą istoriją, sako, supilkit, pilkit vandens. Faktas, ten, žinote, jie eina su tais kibirais, pila tą vandenį. Ir svarbiausias tai momentas yra tai, kad tie, kas pylė, jiems sako, Jėzus sako, dabar semkit ir neškit duot paragauti. Įsivaizduojat, faktas toksai, jis pylė vandenį, suprantat, jis vandenį pylė, jisgi žino, kad jis pylė vandenį. Ir jis sako, ir man dabar neštam vyriausiam vestuvių tam tvarkytojui, kad paragautų tą vandenį. Jis gal sakė, gal tu pats norėtum nunešti. Faktas buvo, kad tai nerealu, jo. Bet Viešpats pasakė, pilkit ir neškit. Ir kas įvyko, faktai buvo sužlugdyti. Ir Dievo žodis, Dievo evangelija, jinai visada yra stipresnė negu faktai, jo. Kai reikia kažką tai mums bažnyčioje visada įsigyti, faktas yra tai, kad nėra kasoj pinigų. Arba ten mums čia reikėjo gyvenimo saloje, mes sakome, reikia lovų šitiems nameliams, nes nesolidžiai atrodom ant čiužinių, ant žemės mėgoti. Ir faktas yra tai, kad reikia plius minus apie 2000 eurų, iš kur jų gauti. Bet, sakome, paprašykime. Tiesiog tikėkime, kad Viešpats atras. Tikėkime, kad Dievas pasirūpins. Tiesiog tikėkime Dievo evangeliją. Viešpats sako, atėjo laikas. Prisertino Dievo karalystę. Atgailaukime ir tikėkime Dievo evangeliją. Tiesiog tikėkime, kad žmonės šiandieną priims tą evangeliją, kad jie klausys tos evangelijos, kad jie bus išgelbėti. Ir žinote, mes dažnai galvojame, kad niekam šiandien nereikia tos evangelijos, niekam nereikia tos bažnyčios, nieko panašaus. Mes tiesiog tikėkime evangeliją, mes tiesiog išnaudokime šitą laiką. Žinote, ne mūsų pareiga yra skaičiuoti viščiukus. Mūsų pareiga yra šiandieną skelbti ir trimituoti, ir pažinti laikus, ir tikėti evangeliją. Tikėti tą evangeliją, kurią mes skaitome kiekvieną dieną, mums reikia dar ją pradėti tikėti. Tai yra šiandieną bažnyčia iššūkis. Tai yra paskutinis laikas, kai aš tikiu, kad bažnyčia yra ruošiama paskutiniam prabudimui. Kai žinote, aš įsivaizduoju taip, galbūt tai yra mano žmogiškas supratimas, bet aš įsivaizduoju, kad kažkas įvyks. Žinote, aš dažnai mes pakalbam su pastoriais ir aš taip pat Lietuvoje jaučiu kažkokį tai progresą. Juda, šiandieną ateina žmonės į bažnyčią, jie keičiasi. Jie atiduoda savo gyvenimus. Ir vienoj bažnyčiai, ir kitoj bažnyčiai, ir trečioj bažnyčiai. Ir aš taip, žinote, vienu momentu taip džiaugiaus, galvo, mes augame, čia, žinot, tuo aš čia, taipsai, atvažiuosiu kažkur, tai nieko panašaus. Visi auga.
Aš tu galvoju, nesąmonė kokia. Žinote, tai taip yra. Ir aš tikiu, kad ateis tas laikas, kai tiesiog žmonės gal suprasdami, nesuprasdami, jie bėgs į bažnyčią. Ar mes esame pasiruošę? Ar mes šiandien esame pasiruošę atsisakyti, galbūt brangiausia? Galbūt to darbo, kurio tu taip meldėjai ir sakai, ačiū tau viešpatė, pagaliau aš dabar pagyvensiu. Ar tu esi pasiruošęs padėti jį ant svarstyklių? Dėl tų žmonių, kurie gal miniom plus į bažnyčias, kad jiem patarnauti, kad už juos melstis, kad padėti jiems taip pat išrauti tos Dievo karalystės ir pasisodinti į savo širdis. Ar tu esi šiandieną pasiruošęs? Todėl aš tikiu, kad Dievo žodis šiandieną mus ragina suvokti laikus, išnaudoti tą Dievo malonę, kurią mes turim. Tiesiog atgailauti, turėti švarią širdis prieš viešpatį ir tikėti tą, ką mes skaitom. Amen. Mes galim pakilti maldai. Aš noriu tiesiog pakviesti, aš noriu, kad tikrai mes šiandieną suvoktume, kad laikas yra be galo brangus. Visada, visais laikais tas buvo laikas. Mes galime sakyti, Jėzus kalbėjo tai tik prieš 2000 metų, bet mes žinome, kad kiekvienam laikui yra laikas. Ir šiandien aš tikiu, kad yra laikas, kad bažnyčia pradėtų trimituoti, kad bažnyčia stotų į kovą, kad mes nenuleistume rankų, kad mes nesakytume, taip sunku, niekas nepriima. Tikėkime Dievo Evangeliją. Nežiūrėkime tos faktus. Faktai rodo vieną, bet Dievo Evangelija skelbia visiškai ką kitą. Todėl ateikim pas viešpatį maldoj. Tiesiog prašykim, kad viešpats parodytų, kad viešpats tiesiog duotų mums širdyje giliais tą supratimą. Atėjo laikas. Aš turiu būti tas indas ir instrumentas. Aš turiu tiesiog atsiduoti į Dievo rankas, kad Dievas galėtų paimti ir naudoti mane dėl Dievo karalystės statymo. Brangus viešpatė, mes stojam tavo akivaizdoj. Mes tikim viešpatė Dieve, kad Dieve tavo bažnyčia gyvena tose paskutiniuose laikuose Dieve. Kad mes viešpatė Dieve tiesiog galime matyti Dieve tavo ranką. Kad mes galime matyti Dieve tavo buvimą viešpatė Dieve. Kad mes galime, Dieve, tiesiog šiandieną artintis prie tavo karalystės. Kad mes šiandieną galime tiesiog matyti, Dieve, tai, ką tu, Dieve, ruoši dėl savo bažnyčios viešpatė. Todėl, Dieve, paruošk mūsų širdis. Kad mes nežvelgtume vien tik tai į save viešpatė, bet matytume, Dieve, tą pražuvusį pasaulį, kuriam reikalingas yra išgelbėjimas viešpatė. Todėl Dieve paruoš savo bažnyčią, pakelk savo bažnyčią į kovą, pakelk viešpatė kiekvieną, tegul kiekvieno širdis dega, tegul kiekvieno širdis dega viešpatė Dieve. Tavo ugnimi viešpatė, mes meldžiam viso šito Jėzaus Kristaus vardu. Amen.